Daugiau nei 4 milijardai pasaulio gyventojų turi kažkokių tai problemų su svoriu. Mes visada dietas žiūrim tik per maistą, bet čia tik vienas faktorius. Kodėl mes vakarais norime labiausiai valgyti? Bendras nuovargis, dehidratacija, ta pakankamas skaidulinio ir baltyminio maisto suvartojimas. Kodėl medžiagų apykaita mažėja? Tai dėl raumeninio audinio kritimo. Todėl tas raumuo yra labai toks svarbus mums. Kuo anksčiau mes tai suvoksim, tuo mes geresnę ateitį šitoj vietoj turėsim. Netrukus su jumis pasinersime į įdomų ir prasmingą pokalbį, bet prieš tai aš noriu tik kelių jūsų akimirkų. Visų pirmiausia, daugiau negu 60% jūs stebinčių šias laidas neprenumeruoja šio kanalo, todėl labai jūsų prašau, tai užtruks tik vieną sekundę paspausti mygtuką prenumeruoti. Na, o jeigu jums patiko laida, nepamirškite uždėti laiko ir aišku parašyti komentaro. Bent jau širdutės, tai padės mums augti. Ačiū jums labai. Ir smagių peržiūrų. Vienas linksmiausių dietologų. Nu, nežinau, aš čia gera ar bloga savybė, klausyk. Aš manau, kad nu gera, nu tai o kad, ar dabar čia stereotipas yra, kad gydytojas turi būti labai rimtas ir visą laiką piktas. Bet yra tas stereotipas. Yra šiek tiek, yra. Tai sveikas, Edvardai. Čia kas gyvas, malonu matyti. Ir man tave malonu matyti, senokai besimatėm, smagu, kad susitinka mano laidoje. Jo. Ir šiandien panarpliosim mytybą iš visų pusių, iš naujų trendų. Mhm. Ir aišku, tradiciškai norėtųsi pradėti nuo pačios pagrindinės temos, kuri turbūt dietoje, dietologijoje užima 90%, tai yra svorio mažinimas. Taip. Ir žinai, aš prieš ruošiantis laidą radau tokią statistiką, kad 2022 metais atliktam tyrime daugiau nei 2,5 milijardo žmonių pasaulyje klasifikuojami kaip turintis viršsvorio ir 1 milijardas turinčių nutukimą. O vaikai nuo 5 iki 18 metų turi viršsvorį tai 400 milijonų ir nutukusio apie 160. Tai iš esmės supliusavus daugiau nei 4 milijardai pasaulio gyventojų turi kažkokių tai problemų su svoriu. Kodėl dabartinė pasaulio populiacija tampa vis stambesnė ir labiau nutukusi? Kuo greitesnis tas gyvenimo būdas tampa, to mes mažiau kreipiam į tos bazinius mūsų poreikius. Taip, tai jie tampa labiau ekonomiški, praktiški, tačiau ne visada tokie sveiki, kaip mes tą dalyką įsivaizduotume. Taip, tai tas maistas visada atstoja į antrą vietą šitoj situacijoje, kur, nu, ką padavė, tą daugiausiai ir suvalgysiu, arba kas yra mano valgykloje, tai tas ir bus mano pietų pasirinkimas. Ir ne visą susimastom, kokią įtaką tai gali padaryti mūsų sveikatai, atsižvelgiant į tai, kad mūsų gyvenimas kažkaip pasikeitė. Vėlgi, mes gyvenam mintise praeitimi, žinai, kur mano seneliai daug judėjo, daug vaikščiojo, taip? Bet tą norime, taip sakant, palikti, tačiau mytyba yra visiškai jau kitokia. Aha. Žinai, ir čia yra ta didžiausia blogybė, kur mes neįvertinam kitų veiksnių. Mes visada dietas žiūrim tik per maistą, taip? Nu taip. Ne, tai bet čia tik vienas faktorius. Tai jeigu kalbėtume apie kalorijų deficitą, mes kalorijų deficitą galim daryti per fizinį krūvį ir per maistą. Dažniausiai žmonės mėgsta tik per maistą viską raukti iš esmės ir mažinti maistą, kol, taip sakant, jau į persivalgymus po to jau nueina dėl to būtent dėl alkio jausmo. Bet pažiūrėkime į kitą pusę. Blogybė galbūt ne visada yra ta, kad maistas tampa netoks kokybiškas, koks buvo, nors čia yra tiesos daug, bet mūsų judėjimas labai sumažėjo. Ir mes matom, kad ir tos pačios rekomendacijos, 150 minučių, pavyzdžiui, taip, per savaitę fizinės veiklos jos neveikia. Ir ką mes matom šių laikų statistiką, kad reikia kažkur 300 minučių per savaitę, kad mes nors kažkiek sumažintume poliligotumą, kuris vystosi. Taip, bet čia režimas, čia nuobodu, čiagi taip nuobodu gyventi, jeigu reiktų valgyti, čia kažką tai atrinktai, reikia čia dabar kažkokio režimo sportuoti. Čia jau iš karto, žinai, visi įsivaizduoja, kad čia turi būti sportininkas ir kad čia turi jau ten super sveikai gaminti, vištieną vandenyje virti ir kažkokie kraštutinumai atsiranda. Nes jeigu ne šitas kraštutinumas, tai laisvė. Tada, nu, tai laisvė, tai nu, kažkada pasportuoju, o gal ir pavaikščiot užtenka, žinai, ir valgau kavinėj, negi blogą maistą duos. Taigi gera. Tavo ir aš tai, žinai, aš laikau tą dalyką, ką tu paaiškini, apibūdinai dabar tai kaip kultūros dalimi. Aš manau, kiekvienas sportininkas, kuris ateina, pavyzdžiui, ten į sporto salę kokią, jis turi praeiti vištieną su ryžiais, žinai. Visi tą dalyką praeina. Per tai jie mokosi, žinai, tai
Tai kaip tokia kultūros dalis. Vėliau aš supranta, ko nedaryti. Būtent, žinai, jeigu aš noriu dėlių bicepsų, man reikia valgyti ten, žinai, ten tūną su grikiais, žinai, ir ten vištų su ryžiais, ne, ir virtais brokais. Praėjai tą patį, žinai, mes visi pro tą praeinam ir manau, daug klausytojų, žinai, kurie klausys, turės tas refleksijas praeities, kad visi mes pro tą praeinam, po to mes pamatom, tai veikia ar kokią tai įtaką padarė mums, taip, ir jau pagal tai jau kažkas formuojasi, kažkoks suvokimas. Taip, jeigu mes iš karto įmesim žmogų į visą kalorijų skaičiavimą ir taip toliau, žinai, tai labai žmogus pasimeta greitai. Mhm. Vis tiek kažkokią bazę reikia to praeiti. Aišku, kiekvienas pasirenka, kaip griežtai jis nori tą daryti, žinai, čia niekasgi nedraudė tau iškepti orkaitį tos vištos ar ten druskos užberti. Mes apie tai nekalbėjom, bet čia žmogus pats pasirenka intuityviai. Nes kaip ir tu sakai, yra arba visiškas ribojimas, arba visiškas leidimas, žinai. Mhm. Ir tu užsiminė apie kalorijų skaičiavimą. Ir žinai, labai daug komunikuojama, kad kalorijos nėra svarbu, svarbu intuityvus valgymas, saikas ir svarbu tik tai geras maistas. Bet kaip yra iš tikrųjų? Ar kalorijos yra svarbu? Ir jeigu taip, tai kodėl? Iš vienos pusės taip, kalorijos tai tik energijos matas. Jos nepaaiškina to, kaip mūsų organizmas įsisavins, ar bendrai įsisavins viską, ką mes suvalgome. Tai taip pat nepaaiškins, kokia tai įtaka mūsų judėjimui padarys tas dalykas, taip. Ir kokį galutinį mes rezultatą kalorijų balansą iš to gausime. Taip, tai to nepaaiškina. Bet vis tiek tai yra svarbu. Taip, jeigu mes pasakysim žmogų, kad riešutai yra sveiki, tai žmogus reiškia valgys jų kiek nori. Ir kad ir mes įvertinsim, kad apie 30% kalorijų esančių riešutose jie neįsisavinami dažniausiai, taip, tai mes vis tiek galim labai stipriai perlenkti lazdą šitoj vietoj, nes mes nežinom, koks yra individualumas. Kiek tu įsisavinsi iš to, kiek aš iš to įsisavinsiu. Tai taip pat nepaaiškina mums, o kas dienos bėgė, man atsitiko apart riešutų, o atsitinka labai daug. Tai kalorijos tai ne viskas, aš taip pasakyčiau, bet vis tiek jūs bus svarbios ir ką mes galim matyti per griežtai kontroliuojamus tyrimus, nu, kad nėra tokio varianto, kad tu gali valgyti labai daug sveiko maisto ir nepadaryti savo metabolinio pažeidimo. Jeigu mes jau einame į tai, kad tas žmogus įvardė labai sveiką maistą kaip tik daržovės, nu tai taip, tu gali valgyti ir valgyti tas daržovės, bet daugiau eisi į mitybos nepakankamumą, anksčiau ir vėliau. Bet žinai, kaip žmonės būna prisiskaito, kad ten tas produktas sveikas, graikiški riešutai yra gerai tam, linų sėmenys tam, nežinau, grikiai tam ir tada visų produktų valgo perteklinai, nes apetitas didelis. Taip. Ir kalorijų neskaičiuoja, bet tai yra viskas geras maistas. Teisingai. Sultis yra gerai, vaisiai yra gerai, tai kas tada bus, jeigu mes nežiūrėsime, kiek to kiekio valgome kalorijų atžvilgių, bet valgysime, nes tai yra geras maistas. Tai toliau tos pačios nutukimo tendencijos jos nemažės. Tai reiškia, kad kad ir geras produktas, mes vis tiek galime tai priaukti svorio. Visada. Ir mes tikrai turime griežtus, kontroliuojamus tyrimus, kurie tai parodo, kur jeigu yra kalorijų perteklius, kad ir štai iš riebalų, ar tai iš angliavandenių, ar tai iš baltymų net bus. Mhm. Jeigu tai perteklius, tai perteklius. Poveikį mūsų, čia klausimas tada, kokį poveikį mūsų organizmui tai gali padaryti, žinai. Tai mes žinome, kad pervalgyti baltymais yra geriau negu pervalgyti kartais riebalais tais pačiais, nes iš metabolinės pusės organizmui bus sunkiau paversti baltymus į tos pačius riebalus. Taip, tai yra tam tikros taktikos, kur tu ką naudoji šitoj vietoj, atsižvelgdamas visą gyvenimo būdą žmogaus. Bet vėlgi tai yra smulkmenos ir niuansai. Bet taip, pirmoji vietoj bus pats maistingumas tas pats, taip, tie patys mikroelementai, makroelementai, o tada jau bus kalorijos, bet kur kultūra? Nes porcijos dydį lemia kultūra žmogaus. Tai jeigu žmogus ateina iš, pavadinkim, tos obesogeninės tokios kultūros, kur jo šeimoje yra įprasta valgyti daug ir žmogus sotumą suvokia daugiau pagal tūrį skrandyje, taip, tai kad ir jis valgys gerą maistą ar blogą maistą, atsižvelgus jo gyvenimo būdą, mes turėsime neigiamas pasekmes. Tai vėlgi, vat, ant kiek tai kombinuoti yra, taip, kad ir kaip mes galime tikslinį produktą paimti ir įvertinti jo naudą organizmui, mes turim suprasti, kad viso visumoj maisto, kurį žmogus suvartoja per dieną, galimai mes to rezultato galim ir negauti. Aš labai visą laiką žaviuosi žmonėmis, kurie geba vidury valgymo sustoti ir pasakyti, aš jau sotus.
Bet tokie žmonės niekada nutukimų nesirgo. Mhm. Jie dažniausiai ir neturi problemų. Būtent. Tai, va čia tai ir visa bėda yra. Tai kas tinka žmogų, kuris nesirgo nutukimų arba neturi rizikos faktorių sirgti nutukimų, netiks tam žmogui, kuris sukontroliavo savo svorį, taip, ir bando jį palaikyti. O jeigu tai, kaip sakai, va, yra tas faktorius, tai tikėtina tas žmogus, kuris turi šį faktorių, jisai mėgsta nu, tam tikras maisto grupės. Taip. Saldumynus. Ką jam daryti, kad tų saldumynų mažinti, jeigu tai yra priklausomybė, arba kuo keisti? Tam, kad sėkmingai svoris vis tiek mažėtų. Vėlgi, keitimas kažkokio produkto gali simptomus sumažinti, bet tai nepašalina priežasties. Vėlgi, aš eisiu giliau, arba vėlgi, tai jau yra emocinė psichoterapijos dalis, taip o kasgi priveda mane prie to saldumyno, kur yra tos ištakos, kodėl tai prasidėjo, ar tai yra paprasčiausiai įprotis, ar kažkas. Tai yra stresas, ar tai yra dirglumas nerimas, kurį žmogus kompensuoja tokiu būdu. Judesys kažkoks. Tai vėlgi, tai ta priklausomybė vėlgi labai toks bauginantis žodis, priklausomybė, taip? Mes jį neigiamai suvokiam. Čia visgi ne narkotikas kažkoks tas saldumynas. Kodėlgi, kai įprasta žmonių girdėti, aš stresuoju, tai aš einu parūkysiu. Ir žmonės tokie, eik, parūkyti, normalu. Na, o dabar mes šitoj vietoj, taip sakant, jeigu žmogus suvalgo saldainį, jau viskas tragedija, tai aš dar įvertinčiau, kas yra blogiau mūsų sveikatai. Ar tai einam sunki savaitė buvo, einam vakare kažkur pasėdėsim. Po taurelį išlenksim. Mhm. Irgi įprasta kultūra jau tapo mūsų, tai vėlgi ta kultūra šiek tiek patologinė pasidaro, kur mes vienus dalykus, kuriuos reikia demonizuoti mes, kaip ir priimam kaip normą, o kitose dalykuose kartais ieškom bėdos. Taip, čia kaip su cukrum. Labai stipriai demonizuojamas. Nu, vat, pavyzdžiui, taip, tai vėlgi visur, aš, nu, nors mano čia akimis, tik trūksta edukacijos tam tikros, iš mitybos pusės, kur mes dabar matome, kad visi žiūri, kiek cukraus yra, bet neįvertina kitų maistinių medžiagų, kurie tose produkcijose. Paimkim tos pačius, ant ko mes kažkada buvom pasėdėstum baltyminį batonėlį. Mhm. Taip. Aišku, dabar skonis nepalyginsi su tais, kurie ten buvo prieš 10 metų. Kaip ir jis, žinai, kur tikrai su blomba vieną kartą gali ištraukti. ir mes visi žiūrim, taigi cukraus tai nėra. Zero sugar. Bet niekas nepažiūri, kiek poliolių yra. Vienas dalykas. Dažniausiai 20-25 gramai poliolių. Taip. Būtent, kiek sočių riebalų yra. Taip. Jeigu mes pažiūrėsim, kad žmogų, kuriam reikia per dieną suvartoti 2000 kalorijų, tai reikia 20 gramų sočių riebalų per dieną daugmaž, taip, pagal rekomendacijas. Tai iš vieno batonėlio mes jau 5 gramus sveikuoliško gausim. Jeigu žmogus dar ten suvalgė ryte 2 sumuštinių su sūriu, dar 10 gramų, nu tai užtenka kotletą pietum suvalgyti, jau turi savo normą. Tai taip labai lengvai viskas renkasi, kad ir ten galbūt nebus cukraus, bet bus kita medžiaga, kur taip pat gali būti tokia pati žalinga pertiklė visos dienos bėgėje žiūrint. Tai kartais, kaip sakau, mes susikoncentruojam labai į vieną kažkokį mikro, makro elementą, čia jau nepažiūrim visumos. O kaip su saldikliais? Nu, čia tokia tema, žinai, visai nesenai buvo išėjęs PSO tyrimas, kur įrašė į kancerogenus antro tipo, tai šalia aloja veros, ginkmedžio ir visų kitų dalykų, kurie skaitosi geri, bet jau kai saldiklį įrašė, tai iš karto buvo labai blogai. Bet iš esmės, daugelis sako, kad Coca-Cola paprasta su cukrum yra geriau negu Cola Zero, nes ten yra aspartamas. Ar gali papasakoti apie saldiklius? Ką mes turėtume žinoti? Ar iš vis galime juos vartoti? Kiek aspartamas yra blogas? Ir jeigu galim, tai kiek jų galima naudoti? Kol Edvardas galvoja atsakymą, aš jums noriu papasakoti šiek tiek apie super maistą. Ir čia žolinėlis, lietuviškos arbatos tradicijas puoselintis prekės ženklas, siūlantis ne tik įvairių arbatų, bet ir inovatyvę smart food produktų liniją. Šios linijos produktai yra puikus būdas praturtinti savo mitybą skaidulinėmis medžiagomis ir baltymais, kurių trūksta net 90% lietuvių. Šie papildai gali būti dedami į kepinius vietoje miltų, maišomi į košės, kokteilių, ar net barstome ant salotų. Labai svarbu paminėti, kad smart food produktai taip pat turi ir funkcinių savybių. Smulkintos vynogių sėklos gali padėti palaikyti kraujotako sistemą, o balkšvųjų gysločių lobelės normalią virškinamo sistemos veiklą. Beje, kas įdomu, ant kiekvieno žulinėlio smart food pakelio jūs galite rasti, kam jisai yra skirtas, todėl tikrai nepasimesite. Na, o žulinėlio smart food produktų ieškokite Maxima ir Norfa prekybos centruose arba elektroninėje parduotuvėje OneLife.com.
lt, kur visam žolinėlio asortimentui taikoma -40% nuolaida, o su kodu tap geresniu 10 gausite papildomą 10% nuolaidą. Atraskite sveikesnį gyvenimo būdą su žolinėlio smart food produktais. Skanaus. O dabar grįžtame atgal į laidą. Vėlgi, iš vienos pusės tai gali būti įrankis mums suvaldyti tam tikras blogybės. Iš kitos pusės tai gali būti mums ginklas, kuris gali dar labiau pabloginti visą situaciją, nes jeigu net kalbėsim apie visus uždegiminės žarnų ligas, kalbėsim apie dirglę žarną, jeigu mes kalbėsim apie disbiozės, mikrofloros sutrikimus, taip, tai saldiklių vartojimas dar labiau paskatina visą šitą simptomatiką. Bet jeigu žmogus yra sveikas, tu dabar tai vardinė tas ligas, jeigu žmogus yra jau sergantis tom ligom. Okay, jeigu... Bet jeigu jis sveikas ir neturi šių bėdų, ar būtent saldiklis gali iškelti šias bėdas, ar tikėtina kiti gyvenimo įpročiai, kitos mitybos paskatins tai labiau, saldiklis tik bus kaip priedas? Okay. Mes galim pamatyti tas tendencijas. Žmonės, kurie renkasi produktus su saldikliais, dažniau yra sportuojantis, dažniau taip prisižiūrintis, nes jau to cukraus nenori. Taip, ir ką mes taip pat pastebime, kad jie ir dozuoja taip pat ir tuos gėrimus esančius taip pat su tais pačiais saldikliais. Tai saldikliai gali padaryti žalos, jeigu jie bus, taip sakant, vartojami, pavyzdžiui, kad ir turėjau neseniai atvejį, irgi sveika žmogus kaip ir, tačiau vartoja po 2 litrus kolos per dieną. Nu, tikrai statistiškai didelis labai skaičius. Nu taip. Didokas. Nemažai. Pavadinkim kiti 2 litrus išgerti vandens ne per dieną negali. Tai jeigu aš pasakysiu tau, kad suvalgyk per dieną baltogūžio kopūsto galvutę, sveikas maistas, kas bus tavo skrandžiu, nenoriu žinoti. Tai einant prie, grįžtant prie saldiklių, viską priklausys nuo dozės. Tai kiek tu to suvartosi ir koks tavo bus individualus atsakas į tą saldiklį. To dalyko mes galim irgi nežinoti. Ko mes dar taip pat nežinom, kas bus ilgoje perspektyvoje, jeigu tu kiekvieną dieną kartosi tą įprotį. Taip, mes žinom, kad saldikliai tikrai turi didelės įtakos mūsų sotumo centrams ir žmogus, kuris suvartoja saldikliu, mūsų kaip ir protas suvokė, kad maistas atėjo, bet homeostatinis tas centras kalorijų negavo. Ir iš tos pusės tai gali privesti žmogų prie dar didesnio pervalgymo, paprasčiausiai ir alkio jausmo. Tavo konkretesnio atsakymo tiem, kurie paranojiškai bijo saldiklių arba labai stipriai rėkia ant tų, kurie geria ten, žinai, gėrimus su saldikliais, bet ne su cukrum. Gerai. Ir bando demonizuoti juos, nes norėtųsi labai atrasti atsakymą, ar tai yra leistina, o jeigu taip, tai kiek, ar tai yra griežtai neleistina ir geriau rinktis gėrimus su cukrum ir su kalorijom. Pasakysiu taip, geriausia rinktis, aišku, bendrai gėrimus be pridėtinių cukrų, pavadinkim taip. Jeigu mes kalbėsim, kas yra geriau, paprastas vaisvandenis ar vaisvandenis be cukraus, tačiau su saldikliais pavyzdžiui, taip, tai jeigu mes kalbėsim apie bendrą žmogaus sveikatą, sveiko žmogaus, taip, tai tikriausiai gal su saldikliais. Jeigu tai bus išgerta 0,5 litro, pavyzdžiui, buteliukas, taip, pavyzdžiui, per dieną. Tačiau, paverskime kitą pusę. Aš esu fiziškai aktyvus žmogus, aš ką tik pabėgiojau, prabėgau 15 km, aš išgėriau sulčių. Tai blogai ar gerai? Irgi gerai. Nesakyčiau, labai gerai, greit atsistatysi. Būtent. Žinai, pastaruoju metu svorio mažinimui yra nugarsėjęs naujas vaistas, Ozempik. Ką tu apie jį galėtum papasakoti? Kiek tai yra atradimas? Ar tai yra naujas, tikras, stebuklingas vaistas, kurį galėtų dabar naudoti daugelis ir pasiekti rezultatų be pastangų, nes būtent taip jį visi reklamuoja. Tai kalbant apie semaglutidą šitoj vietoj, mes turime dvi dabar jo registruotos būtent tos pavadinimus. Mes turime Ozempiką, kuris skirtas antro tipo cukrinio diabetui gydyti, kartu, kai yra komplikacijos. Ir mes turime Vegovį, kuris jau skirtas yra nutukimų. Vėlgi veiklioja medžiaga ta pati. Iš esmės, bet yra du vaistai, tai tą dalyką atskirti labai svarbu. Kalbant apie jo poveikį, esminiai dalykai, ką jis daro, tai pirmas tai yra sulėtinama skrandžio motorika. Vienas dalykas, taip, dėl ko žmogus jaučiasi sotesnis, jis pat virškinimas sulėtėja. Taip, tai taip pat paskatina tų pačių inkretinų išsiskirimo, kurie
būtent veikia mūsų sotumo centrus smegenyse ir būtent sukelia būtent tą didesnį sotumo jausmą. Tai taip pat prisideda prie glikemijos, gliukozės kontrolės pas mūsų kraujoje. Taip, tai daug tų teigiamų savybių turi semaglutidas. Aišku, yra specifinė grupė žmonių, kuriems jis gali padėti, nes vėlgi turime atskirti, kur yra tos nutukimo priežastis, tos pagrindinės. Taip, kiek tai yra psichoemocinė būklė, kur yra kiti vaistai, kurie taip pat gali būti naudingi, kiek tai yra daugiau fiziologiniai dalykai. Taip susijęs su mūsų viršamojų traktų. Todėl irgi yra ir kiti vaistai nutukimų gydyti, kurie turi būti jau irgi nepamiršti, ir nes vienam suveiks vienas, kitam kitas suveiks. Mhm. Kalbant apie patį semaglutidą, ką mes dabar labai dažnai girdim, kad rizika raumeninio audinio didelio kritimo, apie tai visi skanduoja, kad vartodamas semaglutidą gali numesti daug raumeninio audinio, su bet kokia hipokalorinė dieta, jeigu būsi neatsargus, gali netekti raumeninio audinio. Mes tą puikiai žinom, mūsų kūnai lengviau atiduoti raumenį, negu riebalą atiduoti, ypač jeigu mes jo netausojam, tai čia toks dalykas, kai tikrai žmogus gali daug, apskritai, jo mityba gali taip susiaurėti, kad žmogus vos ne per dienus valgo 3 kiaušinius ir ten 2 agurkus. Bet čia labai gal irgi aktualu būtų paminėti, kuo yra blogai prarasti raumeninę masę, nes kai kurie į tai nekreipia dėmesio ir, žinai, būna žmonės liekni gyvenime, raumeninės masės mažai, kūnas yra minkštas, bet jie liekni. Ir jie visai nesirūpina, kiek jie baltymų suvalgo, netreniruoja raumenų. Tai kuogi tas raumenų praradimas yra toks blogas? Ar tu galėtum papasakoti? Kažkas galėtų pavadinti vėlgi, kad raumuo tai tik kažkokia mechaninė dalis mūsų organizmo. Vėlgi nepamirškim, kad aš galėčiau net raumenį pavadinti organu, nes jis išskiria labai daug miokinų, būtent tokių, būtent medžiagų, kurios gali turėti įtaką tiek mūsų medžiagų apykaitai, tiek riebalinio audinio, taip sakant, mažėjimui. Tai taip pat jis gali veikti antikancerogeniškai taip pat. Taip, jis skatina neurogenezę taip pat raumeninis audinys. Tai ką mes žinom, kad kuo žmogus virsime amžių išlaiko didesnį ir sveiką raumeninį audinį, o mes tą galime matuoti pagal jėgą, vienas iš variantų, arba tą patį degunės įsavinimą, kodomaksą, mes žinom, kad ir rizika neurodegeneracinių lygų jam yra mažesnė šitoje vietoje, taip. Tai kalbant apie medžiagų apykaitą taip pat, tai raumeninis audinys, vienas iš tų esminių audinių procentaliai atsakingų už medžiagų apykaitą. Jeigu tu paklausi, kodėl medžiagų apykaita mažėja, dažniausiai su amžium, tai dėl raumeninio audinio kritimo. Viena iš pagrindinių priežasčių, tai dėl tas raumuo yra labai toks svarbus mums. Svarstyklės mums neparodo, kas krenta. Tai gali kristi pas mus raumuo, tai gali kristi pas mus riebalinis audinys, gali kaulinis audinys biškį mažėti. Irgi tas dalykas labai svarbus. Ir mūsų tikslas todėl nėra tik kaip ir kalorijos, nėra kaip ir svoris. Mes turime giliau žiūrėti taip į tą išliekamumą patį, ką mes norime pasiekti. Ar mes norime tik skaičių ant svarstyklių, ar mes norime sveikatos. Nes kas po to būna? Okay. Mes numetam 4 kg, iš kurių 3 kg būna raumeninio audinio. Po dietos dažniausiai žmogus nepagalvoja, kad jo kūnas dabar prisitaikė prie tokio maisto kiekio. Ir reiškia, jis turės tą maisto kiekį visada tokį patį palaikyti. Bet žmogus sako, tai baigysi dietą, numičiau svorį, tai pradėsiu daugiau valgyti. Tačiau mes tai arklio galio dabar mažiau turim. Bet norim iš savęs daugiau ir daugiau ir daugiau. Taip ir gaunasi, kad kūnas pradeda po truputį prie vėl normokalorinės, o kartais net hiperkalorinės dietos, nes žmogus į normokalorinę dietą negrįžta niekada, jis iš karto daugiau pradeda valgyti, nes yra išsilgęs jau to maisto. Išsilgęs yra to maisto viso, ir svoris gražiai pradeda kauptis. Na, todėl, jeigu mes kalbėsim apie visą svorio kontrolę, tai vėlgi pirmoji vietoj raumeninio audinio išliekamumas bus tas pirmas punktas, ties kuriuo aš visada, taip sakant, norėsiu visada sužiūrėti, kad kuo mažesnė pažaidą mes jam turėsim. O tai sakyk tada, kada yra, na gal dar ne per vėlu apie tai pradėti galvoti. Aš kažkaip galvoju, kad tu pasakysi, kad niekada ir 70 metų yra gerai pradėti sportuoti ir pradėti galvoti apie raumeninę masę. Bet jeigu mes žiūrėtume ilgamžiškumą, VO2 maksą, į medžiagų apykaitą, kada nėra vėlu dar susijimti ir pradėti galvoti apie tai, kad valgyčiau pakankamai baltymų, kad mano treniruotės susidarytų iš raumenų treniravimo
iš pasipriešinimo raumenims ir kad tą raumeninę masę aš maksimaliai išlaikyčiau. Ar yra toks amžius? Kuo anksčiau mes tai suvoksim ir pradėsim daryti, tuo, taip sakant, mes geresnį ateitį šitoje vietoje turėsim. Taip, mes galim sakyti, kad nuo 30 metų pradeda kristi raumeninis audinys. Taip? Tai ar 30 metų tai riba? Ne. Tai nereiškia, kad jau ką užauginai iki 30, tą gali tik palaikyti. Mes tą puikiai žinom, kad užauginti raumeninį audinį vis tiek galima. Tai galbūt reikalaus daugiau pastangų arba daugiau laiko atsistatymui pačiam, didesnį dėmesį pačiai mitybai ir kokybei tai pačiai. Bet vėlgi tai yra įmanoma. Tai nebus vieno taško, nebus vieno amžiaus, kada viskas jau. Okay. Taip, kur jau negalima kažko pasiekti. Bet 30 metų yra ta riba, kai jau pradeda natūraliai degti raumuo. Po truputį taip ir mes turime tam kreipti didesnį dėmesį. Čia tas įdomus dalykas, daug kas sako, kad visą sakydavo, palauk, 30 bus, pajausi. Nu, po truputį ir jaučiasi, žinai, aš nežinau, kas bus, kai 40 bus, gal stipriau pasijaus. Galiu pasakyti, nieko nesijaučia. tai gerai tada, tai nuraminai. Kažkaip nesijaučiu, kad kažkas būtų pasikeitę. Bet gal dar pajausiu, nežinau. Gal dar pajausiu. Gal dar per mažai 40 metų gyvenimo nugyvenau. Kalbant apie maistą. Mes nemažai linksniavom baltymus ir raumenis. Nu, ir visiems, žinai, tie baltymai, tai raumenis auginanti medžiaga, čia tik sportuojantiems reikia šitų baltymų. Ar tu gali trumpai papasakoti apie baltymus, kodėl jie svarbus ir ypač tiem, kuriem nesportuoja? Kodėl iš viso žmogui svarbu baltymai? Dabar klausomus merginos, vyrukai, kurie į sporto salę nėra įžengę 10-20 metų, o gal niekada gyvenime, ir iš viso jie nenori tų raumenų auginti, nors mes išgirdom, kad reikia. Ir automatiškai baltymas jų mityboje yra kaip svečias. Tai turime nepamiršti to dalyko, kad apart to, aišku, raumuo tai yra antras dalykas, kurį mes matom, kaip baltymų pavidalą. Pirmas organas, kurį mes matom, kaip baltymų pavidalą, tai yra mūsų oda. Nepamiršim, kolagenas irgi yra baltymas. Taip, ir mes turime gauti amino rūgštis, kad turėti sveiką odą. Tai yra pirmas dalykas, ką mes turime pagalvoti. Antras dalykas, baltymai atlieka labai didelį spektrą funkcijų mūsų organizme. Tai yra ir baltymai nešikliai, tai yra pats hemoglobinas, kaip pavyzdžiui, taip, tai irgi baltymas. Albuminas taip pat yra baltymas. Taip, yra viršimo fermentai, yra hormonai, yra imunoglobulinai. Taip, tai visur ten mums reikalingi yra baltymai, reikalingos amino rūgštis tos pačios, taip, visiems neuromediatoriams gamintis, taip, dopaminui, melatoninui, reikalingos amino rūgštis taip pat. Ir va čia ateina ir tikroji ta fiziologinė prasmė baltymų. Mes labai galvojam, kad tai tik raumo, tai ne, tai kur kas yra daugiau. Baltymas lieka labai daug funkcijų žmogaus organizme. Bet taip pat, ką noriu pabrėžti, kad galbūt ne vis. Vėlgi, mes baltymus galim vis tiek gauti su maistu, kad ir žmogus valgo grikius, ten irgi yra baltymų. Mes tik turime pasverti pirmą dalyką, kiek jis gauna būtent tų pačių baltymų iš gyvūnės kilmės, iš augalinės kilmės. Ir jeigu jis jau eina į augalinę kilmę, kaip jis atlieka savo tas pareigas, surinkant visas būtinas aminų rūgštys ir kalbant apie baltymo pačią struktūrą. Mhm. Žinai, tai vieno ar kito atveju žmogus suvalgys baltymų. Vis tiek kažką valgo, visur yra baltymai. Gerai, tada kitas klausimas, kiek tų baltymų reikia? Gali konkrečiais skaičiais. Tai vidutinė norma, tai yra, vėlgi, jeigu mes pažiūrėsime, tai gali būti apie 0,8 gramus kilogramui. Taip, tai galbūt, jeigu žmogus galėtų surinkti per dieną 60 gramų, 80 gramų, tai būtų norma. Tik reiktų paminėti turbūt, kad čia ne 80 gramų vištienos, o baltymo kaip makroelemento. Taip, tai jau būtų norma. Taip, o tada jau ateina visas individualumas į jau individualius poreikių žmogaus. Tai yra fizinis aktyvumas, galbūt gretutinės lygos, taip, gali būti daugiau baltymų, gali būti mažiau baltymų, žinai. Bet vidurkis yra toks, ar žmogus kiekvienas taip pat reaguoja į tą patį kiekį baltymų? Ne. Taip tikrai to nėra. Ir kartais mes galim, kad ir iki svorio kontrolės nueiti, kur kartais tas didesnis baltymų suvartojimas, kuris nebūs žalingas, tačiau jis gali prisidėti prie alkio kontrolės taip pat. Tai yra, ateina jau individualumas tada. Mes žinome, kad vėlgi yra tas viršutinis limitas, kurio baltymų sintezė yra didžiausia, kalbant apie raumeninį audinį. Mes nežinom, kur yra tas limitas didžiausias, kur yra poliligotumas koks. Žinai, tai taip apie 2 gramus galima 2,2 gramo imti. Taip, kaip ta viršūnė pagal jau visus tyrimus, nors dauguma taip pat ir sako, kad 1,6 kaip ir užtenka gramo kilogramų tų pačių baltymų per dieną.
Mhm. Okay. Bet kiekvienas reaguoja skirtingai. Mes žinom, kad kurie žmonės vartoja ir į 3 gramus eina kilogramui būtent baltymų per dieną, kad palaikytų savo jau raumeninę masę. Ar žmogus turi kažkokį biologinį svorį, kuris jam yra užprogramuotas? Ir kad ir ką ir bedarytų, pavyzdžiui, būna žmonės išvažiuoja atostogų kažkur tai, taip, daug valgo ten, kažką tai daro, žinai, nesportuoja, priaugo svorį. Grįžta čia, grįžta į režimą, kaip ir nieko nedaro, bet po 2-3 savaičių žiūri, viskas tas pats, kaip buvo. Kitas, va, kaip sakai, ten augina, daro, ten 3 kilogramus užaugino, tik nustojo sportuoti ar kažką ten susirgo, bam, vėl svoris, koks buvo anksčiau ir viskas nukrito. Kitam atvirkščiai, visą gyvenimą galbūt stambesnis, turi viršsvorio, ten stengiasi sumažinti kūno svorį, tik sumažino, tik šiek tiek užvalgė, vėl svoris grįžo. Ar mes turim kažkokį užprogramuotą svorį, kuris yra ir mes nuo jo pabėgti negalim ir tiesiog reikia labai daug pastangų, kad mes tą padarytume? Ar mes negalim pabėgti? Galim visada mes pabėgti nuo to svorio. Yra tai teorijas, būtent to, būtent atspirties taško svorio, kur kiekvienas žmogus, kad ir ką jis bedarytų, anksčiau vėliau grįš į tą savo esamą svorį. Vis dėlto jinai visada yra koreguojama mūsų aplinkos, kur mes gyvename, kaip mes elgiamės. Taip tik, kad ir kažkas yra užprogramuota, visa genetika yra užprogramuota. Tačiau ne visa genetika, ne visos genetikos išraiška yra tokia pati. Nes, taip sakant, genetika tai yra, kaip sakau, tai yra kulka, o jau gaiduką mes patys paspaudžiam su mūsų pačiu elgsena. Kad ir kažkas yra užprogramuota, nereiškia, kad tai įvyks. Ar galima paveikti tiek, kad tai gali pasikeisti ilgam laikui ir negrįžtamai, ar visgi tai galima paveikti taip, kad mes turėsime tą visą gyvenimą kontroliuoti? Na, kaip pavyzdys. Iki 30 metų svėriau 65 kilogramus, nusprendžiau priaugti raumeninės masės, sunkiai sportavau 10 metų, iki 30 metų svėriau 85. Ir dabar, jeigu nustosiu sportuoti, ar vėl grįšiu 65, ar apsistosiu ties 80 ir genetiškai būsiu jau, galima sakyti, savo kažkokį genetinį fondą pakeitęs ir išliksiu toks pat. Ar vis tik man reikės tų pastangų ir pastoviai galvot, kad aš pakankamai valgyčiau, sportuoti, prisižiūrėti, kad išlaikyčiau tą formą, kurią pasiekiau per 10 metų? Reikės. Bet tai taps jau tavo kasdienybė, va kur visą. Nu jau tai įprotis. Tai bus taip. Įprotis. Ar aš kenčiu nuo savo režimo, ne, man tai džiaugsmą teikia. Džiaugsmą teikia, kad aš galiu judėti, bėgiot ir pats gerai tvirtai jaučiuosi. Taip, tai tie mūsų tikslai vis tiek turi, kad nors kažkiek mums motivacijos duoti. Kad ir mes kalbėsime apie svorio kontrolę, dažniausiai žmogus taip tą ateitį savo taip juodai numato. Tai aš visą gyvenimą dabar turėsiu arti. Nežinau, kiek čia rimas, kiek tai yra toks dalinis gyvenimo būdų paprasčiausiai kriterijus. Visgi čia žinutę siunčiam tokią, kad jeigu norime ilgalaikių pokyčių, tai turi tapti kažkokio tai gyvenimo būdu ir naujų. Vis tiek aplinka formuos viską. Taip. Tai jeigu bus mano aplinka, kuriuo aš matysiu aplinkų, pavyzdžiui, mano šeima, kur visi valgys sočiai, taip jie nematys blogumo kažkokio, kad ir kažkas nevartojant hipertenzinius vaistus, vartoja vaistus nuo cholesterolio. Normalu vartoju ir viskas. Tai ir man kažkada tai taps normalu. Ar vis tiek pralaimėsiu kovą šitoj vietoj? Arba turėsiu pabėgti nuo visų kuo toliau. Žinai, tai labai svarbi yra aplinka. Aš turiu tokių atvejų, kai žmonės visada buvo liekni, dar prisimenu, mes bandėm, taip sakant, masę padidinti, jiem nesigaudavo, daug gainerių gerdavo. O dabar pasijau tikras viršsvoris, nes dabar jis turi sėdimą darbą, viską užsako iš volto, neprisižiūriu ir mes matom, kad ir kokia buvo genetika stipri, kad ir kokia genetika net šeiminės anamnezės, kur visi tėvai liekni, taip, tai niekam nepavyksta ten priaugti svorio. Jam pagaliau pavyko į tą blogą pusę. Mhm. Tai vis tiek aplinka gali mus nugalėti. Tu kalbėjai apie batonėlius ir ten užsiminė apie sudėtis. Labai dažnas žmogus nemoka skaityti etikečių. Ir, žinai, nu, visi produktai turi etiketės ir tenai yra maistinės vertės. Ar galėtum trumpai galbūt tokius kirtinius taškus pasakyti, į ką turėtų kiekvienas žmogus atkreipti dėmesį, kuomet skaito etiketės? Nu, pagal sudėtį tikriausiai pirmą vietą taip, tai iš ko pagamintas yra, taip sakant, tas sūris ar ta pati varškė. Taip, tai žiūrim, kiek tu ten taip sūrio yra, kiek ten yra to pieno, taip. Ar mes apie išaugas, pavyzdžiui, kalbėsim,
kiek procentaliai tai yra, būtent tai yra stovi visą pirmoji vietoje. Tai jeigu pasiemu dešrą, reikia pažiūrėti pirmoji vietoje, kiek ten yra mėsos. Ir kokios mėsos. Ir kokios. Ir kokios mėsos. Žodžiu, pirmas ingredientas. Ko mes ieškome, ko mes norim ir dešros. Mėsos norim, taip? Mhm. Tai jau ir žiūri, taip, tai kiek tos mėsos yra. Ir jeigu aš įverčiu vieną dešrą ir kitą dešrą, vienoje 40%, kitoje 90%, kaip ir jau aišku, ką imti. Bet po to eina, kasgi po to pas mus ten seka, žinai. Mhm. Tai mes amiesai nelygi, pradėkim nuo to aspekto. Vėlgi viskas tai yra kontroliuojama pas mus. Turėtų būti kontroliuojama. Jei galbėdome apie skaičius, ten, kur būna baltymai, angliavandeniai, riebalai, sotieji, trans, taip toliau, į ką mes turėtume atkreipdėmėsi, kas būtų tokie red flagai, žinai, jeigu jau pasiema ir ten skaitau, nu gal šito jau nereiktų pirkti. Tai ką, trans riebalai? Apsižinai, kad geriau, kad jų nebūtų. Tas dalykas. Sotieji riebalai, vėlgi, jie bus, jeigu mes mėsą perkam, vienu ar kitu atveju jie bus, tai nuo to nepabėgsim, tai mes jau visos dienos poreikį turime čia įvertinti. Pridėtinis cukrus, dar vienas dalykas, ar tai ten būna bendrai norma yra iki 5 gramų, taip? Visai nesenai pažįstama man rašo, Artūrai sako, padėk, čia tokie medaus guminukai, gali pažiūrėti sudėti. Sako, dabar labai populiarus, gi sveika medus vaikam, taip toliau, ir sudėtis. 10% medaus ir visa kita sudėtis, gliukozės sirupas ir taip toliau. Sakau, tai žinai, turiu tau naujienų, 90% ten medaus nėra ir tie 10% tavęs neišgelbės. Teisingai, tai tas pats yra ir su mūsų dar išlikusiais prekystaliais žmonėm, kurie serga antro tipo cukrinio diabeto, kur cukrus pakeistas fruktozė, kaip pavyzdžiui. Taip, tai mes žinom, kad ne galbūt insulino neskatina išsiskyrimo. Tačiau mes žinom, kad tai labai gražiai kepinų surebėjimą mums skatina šlapimo rūgšties padidėjimą, kas sukelia arterinį hipertenziją, podagrą tai sukelia mums. Taip, ir visa medžiagų apykaitos, taip sakant, sutrikimo paletė. Žinai, besiruošiant laidą, aš dar pamąsčiau apie tokius, ne tai kad mitus, bet žmonių įpročius arba posakius, ko galima ir ko negalima daryti, arba ką reiktų ir ko nereiktų daryti. Tai vienas iš jų, tai mes dažnai girdime, jog maisto negalima užsigerti. Bet aš visą laiką galvoju, juk mes valgome sriubą su bulvėm ir mėsa ir viskas yra vienam produkte, bet girdime, kad ir maisto užsigerti negalima, nes tai yra nesveika. Koks yra tavo požiūris ir ką mes turėtume čia žinoti? Tai viskas gerai yra su tuo skysčiu. Jeigu mes kalbėsim, galima užsigerti maistą, galbūt yra nerekomenduojama užsigerti kava ar tai gazuotais gėrimais, kaip pavyzdžiui, nes tai vėlgi sutrikdo patį virškinimą, bet vėlgi nieko nėra blogo, jau žmogus užsigeria valgydamas. Taip tikrai nėra čia nieko blogo, nebent vėlgi yra tam tikros išimtis, kai tikrai žmogus turi problemų su viršamoju traktu ir blogai jaučiasi. Visais kitais atvejais gali tai padaryti. Bet o kaip dėl skrandžio sulčių, rūgščių tų visų, ar nekenkia tas gėrimas valgymo metu? Ten maisto pasisavinimui, rūgščių išsiskyrimui. Skystis vis tiek pirmas praeis pro skrandį, o maistas dar užsiliksta. Jeigu mes kalbėsime apie angliarūgštę kažkokią, taip, gazuoti gėrimai, taip, kava, taip. O kaip su kava? Ar galima ją gerti ant tuščio skrandžio? Nerekomenduojama. O kodėl? Kodėl tokia yra rekomendacija? Aš dažnai girdžiu, negerti ant tuščio skrandžio, bet nemaža dalis žmonių atsikelia ryte, pasidaro kavos, išgeria kavytės, tada praeina kažkiek laiko, kažkas pusryčiauja, kažkas važiuoja į ofisą, ten suvalgo kažkokį, tai žinai, kruasaną ar kažką, bet kava tai būna pirmas dalykas, nu rytas be kavos, koks rytas. Tai paprasčiausiai tai gali mums sudirginti skrandžio gleivinę. Tai yra dalykas ir sukelti tą patį rūgštingumo sutrikimą. Tai todėl ta kava nėra rekomenduojama, paprasčiausia, kaip pirmas dalykas iš pačio ryto. Ir tikrai tada nors išgerti kažkiek vandens, pavyzdžiui, taip, prieš vartojant kavą, arba galbūt net papusryčiauti, irgi labai geras dalykas. Tai čia susiformavęs yra įprotis, bet ne visi įpročiai yra teisingi. O kaip su rūkimu? Kodėl dažnas iš mūsų, kuris meta rūkyti, labai pradeda norėti valgyti. Dažnai girdė, ne, vat mečiau rūkyti, svorio priaugau, apetitas padidėjo.
Ar tai tiesiog, kad vienas kitų keičia, ar kažkokie hormonai suveikia, kad tas rūkimas turi tokios įtakos apetitui? Tai ne tik, kad hormonai būtent šitoje vietoje suveikia. Aišku, pirmas dalykas, kartais su rūkimu mes labai daug oro prisitraukiam. Taip, tai yra vienas aspektas, kuris taip pat kažkokį mechaninį mums duoda tą spaudimą, kad mes jaučiamės pavalgę, parūkę. Sotumas atsiranda. Sotumas atsiranda šitoje vietoje. Kitas dalykas, tai taip pat veikia per mūsų būtent tą hedoninę visą sistemą, kur rūkimas kažkiek slopina šitą sistemą ir kai rūkimo nelieka, lieka tuštuma, iš kur tą pasitenkinimą gauti. Ir žmogus pradeda ieškoti, kuo man užimti tą vietą, kur stovėjo rūkimas. Ir čia ateina pas mus maistas. Nebūtinai maistas tai gali būti skirtingai dalykai, žmonės užsiima, galbūt kažkas gerti pradės vietoj rūkimo. Taip, tai vėlgi, tai... Žodžiu, vis tiek tai yra keitimas kažko, nes daug kas dar sako, tai yra mechaninis dalykas iš to, kad pripratai veikti kažką rūkyti, tai kažką veikti, yra tai valgyti. Yra ir įpročio reikalas, taip, tikrai, tai yra ir įpročio reikalas, kur rūkimas paprasčiausiai mus užima nuo nuobodybės. Mhm. Žmogus turi kažkokį įprasminą tas savo 10 minučių. Paprasčiausiai. Ir viskas. Tuomet užkandžiai įprasmina. Tuomet ateina užkandžiai. Kodėl mes vakarais norime labiausiai valgyti? Kas atsitinka vakare, kad tas apetitas visą laiką padidėja? Nu, va, tikrai yra nemažai žmonių, kurie ryte gali laisvai nevalgyti, pietums kažką užkasti, bet jau vakaras, netgi tie ir kurie ryte valgo ir per pietus valgo, bet vakare čakros atsiveria, atrodo, žinai. Ir tiesiog apetitas būna žvėriškas. Norisi ir užkasti kažko, ir pavalgyti, ir skanaus, ir čia prie kino čipsiukų. Taip. Tas vakaras kažkoks stebuklingas laikas. Ar tai yra kažkuo paaiškinama? Tai paaiškinama sudėtiniais mechanizmais, kuriais vienas iš jų yra bendras nuovargis, antras dalykas – dehidratacija, kuri labai dažnai būdinga, trečias dalykas – nepakankamas skaidulinio ir baltyminio maisto suvartojimas, kuris priveda mus prie vakarienės. Ketvirtas faktorius – tai šeima, kur jeigu visi vakare susirenka, tai yra įprotis sočiai jau pavalgyti visiems kartu. Tai mes čia ir nuo kultūrinių dalykų nepabėgsim, taip ir visi šitie dalykai privedamus prie to, kad žmogus labai dažnai vakare paprasčiausiai jau griebėsi visko. Ir dažniausiai tai būna emocinis dalykas. Dažniausiai. Ypač, jeigu žmogus neturi struktūros ir režimo. Taip, ir mes čia jau kalbėsim ne apie tai, kad jis blogą maistą pasirinko, bet tai jau apie tai, koks yra palisėjęs, koks yra pamiegojęs, pavyzdžiui, taip. Tokie dalykai vis tiek gros pirmojus smuikučia. Vis tiek jie turės įtakos tam, kokį maistą mes pasirinksim. O tai koks būtų protokolas? Tam, kad aš vakare neturėčiau to tokio didelio noro valgyti, o tai yra būtų tiesiog eilinė vakarienė ir aš pasijaušiau sotus ją pavalgius. Koks tinkamas gyvenimo protokolas? Kaip aš turėčiau praleisti dieną, ar kaip aš turėčiau gyventi, kad išvengti to vakarinio čakro atsiverimo? Didžiausias dėmesys būtų miegui. Kokybė, bet ne kiekybė būtinai. Taip, taip, pirmas dalykas. Tai žmogus nors turi išmiegoti 7 valandas, 6-7 valandas kokybiškai. Taip, kad kokybiškai išsimiegoti, tai reiškia, mes einame dieną prieš, tai reiškia visą miego higieną. Tai yra televizija, bet kokie ekranai, nuėmam nors valandai 2 valandom, išvedinam savo miegamai, kad temperatūra būtų mažesnė, nes mūsų ir kūno temperatūra turi nukristi, kad mes giliai įmigtume. Nuėmam maistą 2 valandos nors iki miego. Nes vėlgi tas pas dalykas ne dėl viršimo, dėl to, kad temperatūra pakyla, kai mes pavalgom. Taip, tai vėl, o mums reikia žemesnės temperatūros. Tai šitoje vietoje tas maistas turi čia tokios įtakos. Taip, tai vėlgi, miego higiena, pasiruošimas miegui, rutinos atkartojimas. Taip, ir jau vat, nuo pačio miego jau ir prasidės jau kiti visi veiksniai. Taip, tada dėl pačios mitybos, čia aišku individualumas yra. Taip, reikia parinkti žmogui tokį režimą, kurio jis galėtų testinai prisilaikyti, kuris jam nesukeltų alkio jausmo pirmas dalykas, taip, tačiau kartu ir taip optimaliai pasotintų. Taip, tai pirmoje vietoje vėlgi jau kalbėčiau apie tą žmogų, kuris labai alkanas vakarais, kad turėtų 2 valgymus, tai tikrai, jeigu labai vėlai grįžta, tai ir 3, kur kiekviename iš patiekalų dominuotų baltyminis maistas pirmoje vietoje, kad duotų to sotumo jausmo, antroje vietoje taip, tai yra visos skaidulos, kurios dalinai gali kompensuoti ir angliavandenių suvartojimą, vėlgi kalorijos svarbios bus. Šitoj vietoj. Tai kuo daugiau skaidulingo maisto, nuo ankštinių daržovių pradedant, baigiant paprastom, bet kokiom šviežiom, raugintom daržovėm ir taip toliau.
Tai būtų antras dalykas, kuris būtų čia labai svarbus. Trečias dalykas, tai yra tai, kaip žmogus nusiramina, jeigu jau tas streso lygis aukštas, ką jis padaro grįžęs namo. Mhm. Arba kol važiuoja namo. Žinai, galima važiuojant namo, jungti garsį muziką, kokią laimingą dainą ir išsirėkti, išsidainuot. Ir tai jau žmogus gali, man jau geriau. Nu, būna. Kiekvienas žmogus turi skirtingus taip. Variantus. Aš mėgstu prasivaikščioti, pavyzdžiui. Taip, prieš tai, prieš grįždamas namo. Aš galiu nueiti į kokį šaltą dušą. Ir jau mano apetitą tai sumažins. Galima padaryti 20 burpių. Tai sumažins apetitą irgi. Okay. Kažko... Aišku, tai ne variantas, bet tai sumažins. Prie ko aš privedu, kad jeigu aš numušiu žmogaus kažkur mintis į šoną, jis biškį atsipeikės. Nuo to viso chaoso, kurį jis turėjo per visą dieną. Tam, kad nebūtų pagrindinė mintis, grįž pavalgyti. O jeigu jis dar yra alkanas, taip aš pagalvosiu, ar jis pakankamai skysčių suvartoja. Dažniausiai žmonės yra dehidratuoti ir tai priveda prie alkio jausmo. Ir tą dalyką galima kompensuoti, kad ir išgerti vandens, porą stiklinių. Tai jau gali žmogų nuraminti. Pasikalbėti su žmona ar tai su vyru, taip kažko gera tema, tai irgi gali žmogų nuraminti. Fizinė veikla gali žmogų nuraminti. Lengva, prieš miegą galbūt nereikia labai intensyviai kažko daryti, bet antrą zoną palaikyti, prie pulso tam 120-130 prasibėgti, nors ir 15-20 minučių. Mhm. Jeigu žmogų tai suteiks malonumą, aišku. Yra tokia dalis žmonių, kurie, žinai, pradeda sportuoti. Ir pradedant sportuoti, jie užduoda vieną pagrindinį klausimą. Dar nenuėjus į sporto salę, dar nepradėjus bėgioti ar daryti mankštos, bet vienas iš pirmųjų klausimų, tai kokius papildus man dabar nusipirkti? Ar tokie egzistuoja, kurių reikia iš karto dar net neužsidėjus kedų? Egzistuoja, kokie žuvų taukai, egzistuoja. Kad ir polivitaminų kompleksas egzistuoja. Mm-hmm. Magnis, visi mėgsta magnį gerti. Ypač kai sportuoti pradeda, okay. Egzistuoja. Bet vėlgi tai kultūros dalis, Artūrai. Tai visi turi tą klausimą. Čia kaip žinai, dar užsirašiai tenisą jau raketą turi rankose. Bet ar tu išskyrė šitus papildus kaip tuos būtiniausius, kurių reiktų nu, tūlam lietuviui su mūsų klimatiniam sąlygom gyvenimo būdu ir šie vitaminai nepakenktų, o jų tikrai iš jų pasijaustų nauda? Nauda, tai žinai, iš papildų sunkiai naudą pajaus. Tu gali apsisaugoti nuo kažko. Tai reiškia, tu gali nepajausti kažko blogo, vartodamas tą patį vitaminą D, tos pačius žuvų taukus, kaip pavyzdžiui, taip. Tai jie mus apsaugo nuo kažko. Taip, tai yra tam tikrai imunomoduliatoriai, mes jau galime pasakyti, kurie gali sumažinti ir sisteminio uždegimo riziką. Taip, tai gali sumažinti peršalimų, nusilpus imuniteto, taip pat pasireiškimus. Taip. Taip pat tai gali apsaugoti nuo osteoporozės mus, kaip pavyzdžiui, taip. Tai daug tų savybių turi, tie baziniai omegos ir vitaminas D, kas visiems nusibodo, bet mes žinom, kad tai veikia. Mes jau pakalbėjom apie raumenis, apie 30 metų, ir mes žinome, kaip ir tu sakei, kad ne ką mažiau svarbus yra kolagenas. Ir jisai pradeda mažėti nuo 30 metų, ir ypatingai svarbus mūsų sveikatai. O kaip mes jį galime tinkamai gauti? Gal galėtum pavardinti produktus, iš kurių mes jį gauname ir kodėl kolagenas toks svarbus? Tai atsakė į klausimą, taip sakant, kodėl jis toks svarbus, tai kaip ir atsakėjai, taip, nes tai labai svarbi, taip sakant, struktūrinė mūsų dalis ir mes žinom, kad kolageną turi ne tik oda, kraujagyslės, organai, taip, tai yra griaučiai visi mūsų, taip, skirtingo tipo kolagenus. O kokie pavojai grėsia, jeigu kolageno mes neatstatinėsime ir ką mes galime pajausti senatvėj? Taip, kaulinio audinio trapumas gali būti, taip, tai yra oda ta pati, taip sakant, odos kokybė. Tokia kaip popierius pasidaro, ne? Rodai. Tokia, nu, tai žinai, taip. Tai va, tai mes, rizika yra, kad vėlgi nukentės nuo to mūsų odos būklė ir kad ir vidaus organai gali nuo to nukentėti. Mm. Taip, tai yra pats senėjimo procesas gali suaktyvėti šitai vietai. Ar mes neatstatom, mes atstatom, vis tiek mes su maistu gaunam amino rūgštį. Aha. Mes tikrai gauname, galbūt ne tai didžiausias kiekis, kad ir dabar pažiūrėsim kolageno tyrimus, nu jie ir prieštarauja vieni kitiems kol kas. Kažkur matomas rezultatas, kitur nematomas. Kažkas išskiria, kad reikia būtinai ten pirmo ar antro tipo vartoti ir taip toliau.
daug kolageno pas mūsų rūšių yra. Tikrai daug, galbūt jų dar daugiau bus. Prie ko žiūrėtų, kad svarbiausia, kad mes nu, kažkokiu būdu gautume tą pakankamą baltymo kiekį su maisto, tada mes tikrai žinosime, kad galbūt jau to ekstra kolageno ir nereikia vartoti. Esate jauni kūrėjai, influenceriai, o gal verslas ir norite pradėti kurti savo laidą. Tam yra puiki vieta – studija Record in Vilnius. Mūsų studijoje savo laidą galite paversti unikalia, dėl to, kad mes turime daugiau negu 7 skirtingus įvaizdžius. Ir jeigu netgi jūs neturite žmogaus, kuris gali jums sumontuoti video, visą tai turime mes. Jeigu norite pradėti, jums reikia parašyti mums laišką mūsų Instagrame Record in Vilnius arba elektroniniu paštu hello@recordinvilnius.lt. Taip pat ir norėjau paklausti, ar kolagenas kaip papildas yra naudingas? Ir jeigu naudingas, tai nuo kurio amžiaus jau tikrai verta įtraukti į savo racioną, kaip, nežinau, kokteilį, ar tabletės, ar dar kažkokį tai būdu? Taip jau, jeigu taip jau normaliai įtraukti, tai galbūt 40-50 metų jau tikrai gali būti. Mhm. Jau tie amžėjimo procesai gali būti suaktyvę. Priklausom nuo žmogaus. Žinai, nu, tu man jaunas žmogus, rodai. Taip. Nustengiuosi valgyti taip. Sveikai. Na, ir gyventi sveikai. Taip. Tai viskas, nuo žmogaus būklės viskas priklausys. Tai, jeigu... tai turbūt čia tam, kuris visiškai nežiūri, ką valgo, tai... ir nestebi savo mitybos, tai nuo 40 jau būtų visai neblogai įtraukti. Bet tai vėlgi nebus universali rekomendacija niekada. Mes galim pakankamai baltymų suvartoti ir viskas bus gerai. Jeigu yra problemos viršumojų trakto, tada taip, kolagenas ten gali būti mums labai naudingas. Jeigu mes turim problemų su odos būklė, gali būti naudingas. Traumų, prevencija irgi kažkiek tai gali būti naudingas dalykas, bet vėlgi kaip sakau, tai tyrimai prieštaroja vienas kitam. Bet ar mums nuo jo gali būti blogiau? Ne. Tai čia tas dalykas, kur blogiau nebus, o gali būti ir geriau. Tai vat iš tų saugesnių papildų, aš sakysiu, padarom, išgerkim. Dar žinai, palieskime svorio auginimo temą, nes iš tikrųjų yra ta grupė žmonių, kurie su tuo kankinasi ir dažnai, kuomet vyksta laidos, ne tik pas mane, bet ir kažkur kitur, visą laiką būna komentaruose skundai, kodėl nepakalbėjote apie svorio auginimą. Nes visą laiką kalbame apie svorio mažinimą, apie tai, kaip kontroliuoti alkį, kaip su tuo gyventi, bet yra žmonių, kur tiesiog neatranda noro valgyti. Jeigu tai yra nuo vaikystės, tai tik įgimtas dalykas. Taip, kaip ir pas tave. Jeigu tu nevalgysi, tau svoris nukris. Taip. Paprasčiausiai. Ir viskas. Ar tu nuo to tavo sveikata pablogės? Sakysiu, ne, tikriausiai. Nepablogės tavo sveikata. Nebent tu forsuosius fizinių krūvių. Kas irgi prieš tavo prigimtį bus, nes nebuvo visada to fizinių krūvio daug. Žinai, pas tave. Jis po to atsirado. Taip. Kai yra aukti kartu pradėjai. Tai va, tai... Šitoj vietoj, jeigu tai yra nuo vaikystės, tai visiškai yra norma, taip, kad svoris gali būti toks mažas. Žmogui reikės tikrai dėti daug pastangų, kad jį priaugt. Iš kitos pusės, jeigu mes turime, kad buvo sveikas žmogus ir jam iš nieko nukrito 8 kg, 10 kg, ar tai yra kas mėnesinis kritimas, kurio jis niekaip negali paaiškinti, kuris bus susijęs ir su kažkuo didesniu nuovargiu, silpnumu, mieguistumu tuo pačiu, taip, tada reikia kreiptis į gydytą. Kas būdinga žmonėm, kuriem sunkiai priauga svoris. Tai taip, taip, apetitos toka. Pirmas dalykas. Jie sako, kad jie daug valgo, bet daug tai yra subjektyvus žodis, kuris nieko nepasako apie tai, ką tu suvalgiai. Jie retai valgo labai. Tie žmonės. Tai va, tai yra du svarbus tokie kriterijai. Gali būti visą dieną be to maisto ir vis tiek nepervalgys vakare. Arba vaizversa yra tų žmonių, kurie taip pat yra liekni, tačiau ir labai aktyvus. Ir labiau aktyvus savo netiesioginę tą fizinę veiklą, kurie daug vaikšto, ar tai ten visą ten koja krato kokią, ar tai kai sėdi mojuoja rankom, kažką daro, žinai. Tai yra tie tokie, daugiau elgsinos įpročiai būdingi tokiems žmonėms. Bet kita dalis, tai gali būti ir genetika. Ta dalis, ta genetika nepaaiškino, kur visą tas, kaip sakai, tas kyla klausimas, nu vat, mano vaikas toks, vat, daug valgo, bet svoris neauga, kur čia šuo pakastas? Nu mes nežinom atsakymą. Mes galim sakyti, kad tam tikri veiksniai pas yra, bet labai dažnai mes žinom taip pat, kad nėra testinumo šitoje vietoje. Nebent stebėtume tą vaiką. Nebent stebėtume, teisingai, nebent stebėtume. Tai vėlgi vieno atsakymo čia nebus. Čia kaip priaugti to svorio, visai kyla, aš tai klausiu, ar tikrai jūs norite to?
Bet ar tai vat ir klausimas, ar tas mažas svoris yra problema ar ne? Ir kaip žinoti, kad tai nėra problema? Ką turėčiau pasidaryti, kokius tyrimus, arba galbūt kokius aš turėčiau fizinius faktorius įsivertinti, kad suprasti, kad na, jau esu lieknas, jeigu ir nuo vaikystės toks esu, visi į mane žiūri ir klausia, žiūrėk, nu, žinai, kaip būna, gal tu pavalgyk, kad yra viskas su manim gerai. Ir kada aš jau turėčiau suprasti, kad galbūt, žinai, tas mano, na, kokiai merginai 43 kilogramai, 45 kilogramai, su kuriais jinai visą gyvenimą gyvena, arba vaikinui kokiam 55 ar 60 kilogramų, nu, tai yra ženklas, kad reikia kažką daryti, nes tam tikri rodikliai rodo, kad tai yra blogai ir tai jau sveikatai kažkokių pasiekimų turės. Sakyti žmogui, ką jis turi išsitirti, priveda prie chaoso, po to, kad jis visur pradeda ieškoti lygų ir kiekvienas nuokrypis, kuris net norma, bet ta pati nenorma, ir jis jau išsigerai ištraktos kaip blogą dalyką, va, prie ko aš vedu. Ką mes turime dabar visoje socialinėje medijoje, kad visi pradeda būti gydytojais interpretuotais kraujo tyrimu. Taip, ir kurie patys normas įvertina, taip, ir čia norma, bet tau ne norma, tau norma, bet per didelė tau norma, ir taip toliau. Va, kur visa bėda pasakymo, kokius kraujo tyrimus reikia padaryti ir ką reikia interpretuoti. Tai turi gydytojas tą pasakyti ir interpretuoti. Taip yra bazė, taip, tai yra kraujo tyrimo, pirmiausia, nuo fizikinių dalykų pradėkim, taip, tai yra nuo to pačio raumeninio audinio įvertinimo, nuo klinikos skundų. Taip, galbūt lūžinėjantis plaukai, galbūt nemiga ta pati, taip, tai yra slenka plaukai, tai mes turime odos problemas, taip, mes turime kažkokius skylančius lūpų kampelius, pavyzdžiui, kurie jau vitaminų deficitą mus gali parodyti. Taip, mes turime baltą liežuvį tą patį, mes turime geografinį liežuvį. Kur jau B grupės vitaminų yra stoka būtent būdinga. Tokius paprastus dalykus mes jau galim pamatyti, ko žmogus stokoja šitoj vietoj. Paprasta, ne paprasta, gerai, tai žiūrėti į žmogų reikia. Taip mes, tai va, o po to jau eina... Bet palauk, man įdomu, kas yra geografinis liežuvis. Tai taip ir atrodo, kad yra baltas, taip kaip, sakant, kažkokia sala būtent liežuvis. A, geras. Tai va, tai daug skirtingų tų požymių yra, kurie jau gali išduoti mums deficitus tos pačius, taip, nuo geležies, pavyzdžiui, stokos iki baltymų stokos. Tada jau ateina kraujo tyrimai, pagal tai, ką mes matom. Tada aš jau tikslingai jau nueinu į tai, kad aš geležį ištiriu, skydliaukę pažiūriu, bendras baltymas, pavyzdžiui, taip, tai cholesterolius sužiūri, glikemijas sužiūri tas pačias, vitamina D sužiūri, tokia bazė. Iš esmės, ką tikrai kiekvienas žmogus galėtų pasidaryti savo, kad įvertintų bendrą savo sveikatą. Hormonai jau tai yra antrailis dalykas. Mes jau juos po to žiūrėsim, jeigu man reikia. Na ir žinai, kaip turbūt žmogaus, kuris gyveni mityboje ir tai yra tavo darbas, tavo duona ir tavo pašaukimas, galbūt yra koks nors svarbus dalykas, kurio mes šiandien dar neaptarėme ir kurį norėtum pasakyti. Tikrai, ką mes stebim, kad tikrai žmonės labai daug akcentuojasi tą pačią mytybą šiais laikais ir visą savo sveikatą aplinkę stato, kur nepastebi kitų veiksnių, kurie taip pat labai svarbus, formuojant pačius valgymo įpročius. Apie tai niekas nekalba pas mus. Taip, tai yra nuobodu, tai taip yra sena, bet nuo to, ką aš ir visą šitą mūsų pokalbį, taip sakant, miniu, nuo to ir prasideda mūsų maisto pasirinkimai. Ir todėl tų dalykų neverta pamiršti. Mes pradedam skaičiuoti kalorijas, bet mes net kramtyti maisto nemokam. Taip, tai išmokim maistą kramtyti. Išmokim preferuoti tikrą tą maistą. Žinai, kuo mažiau perdirbtą maistą. Turėkime tradicijas kultūros tą dalį, kur tu gali kažką suvalgyti ne tokio, pavadinkim, sveiko, žinai, bet kas suteiks nemalonumą ne tik tau, bet ir aplinkiniam, žinai, ir tu nesijausi kažkaip čia save baudžiantis ar gailintis savęs, nes tai bus, žinai, kultūros tavo dalis. Ant to stovė visi, iš esmės, tavo maisto pasirinkimai ir tavo ateitis, kokį tu santykį turėsi su maistu. Ir žmonėm, kurie neturi šitų vat bazinių tradicijų, kurie nežino, nemoka sėdėti prie stalo, kai valgo, kurie sėdi televizorių žiūri ir valgo, nuo to visus problemos prasideda, žinok. Ir jeigu mes tai užtikrinsim, man nereikės kalorijų skaičiuoti. Nes aš žinosiu, ką reiškia sėdėti ir 10 minučių valgyti savo patiekalą. O tai būna iššūkis per 10 minučių. Aš tikrai visą duodu tą rekomendaciją žmogui pasitikti laikmatę 10 minučių ir paskutinis kasnis tavo turi būti padarytas su ties 10 minutę. Tai tikslas, kuo ilgiau valgyti? Nes kuo tu ilgiau valgysi, pradžiai 5 minutės buvo ir zlumas belia koks, nes aš noriu. Tos žmogus nusiramina ir
kitoms spalvom ir tą patį maistą pamato. Na gerai, pabandysiu šitą iššūkį, nes aš esu tas, kuris valgo ypatingai greitai ir greit suvalgo, bet aš suvalgau savo porciją ir tiek žinių, žinai, ir keliauju toliau į savo gyvenimą. Čia jau kitas dalykas tavo situacija. Bet esu greitas valgytojas ir pasinaudosiu tavo patarimu. Laikmatis 10 minučių. Gerai, ačiū Edvardai, ačiū, jog atėjai, apsilankėjai. Tikiuosi, kad žmonės šiek tiek lengviau pažiūrės į mitybą, bet taip pat ir atsakingai, kaip ir tu sakei, kad reikia žiūrėti savo pirminių įpročių, pirminių dalykų, o ne pradėti nuo sunkesnių visokių ligos ieškojimų. Tai ačiū visiems, kad žiūrėjote, ačiū, kad buvote su mumis, nepamirškite uždėti laiko, parašyti komentarų ir, aišku, paspausti prenumeruoti mygtuko, nes artėja 100 000 sekėjo ir tik su jūsų pagalba mes tai pasieksime. Ačiū Jums ir iki kitos savaitės. Iki.